Lucas joined and fucked everything up, so. Yes. I wanted to play only two of us, but I guess. What the fuck? Tokia šaiba dėjai. Net girdėjau, seniai, girdėjau. Girdėjau. Ir visi, kas streamą jai peržiūrės, tikrai išgirs. God damn. Net tokį base boostą turi ant pradžios. God damn. Nuklypink. I feel sorry for your family. God damn. I can't, jis vis tiek pabaigoj taip bus lengva rasti, jeigu norės paklausyti, kaip nuskambėjo. Kaip nuo idėjo turėčiau sakyti. Nuklypink ir atsiausk man. Aš nemok čia klypinti.